mane tėvas mylėjo, taip ir aš jūs mylėjau. Pasilikite mano meilėje. Jei laikysitės mano įsakymų, pasiliksite mano meilėje. Kaip aš, kad vykdau savo tėvų įsakymus ir pasilieku jo meilėje. Aš jums tai kalbėjau, kad jumyse būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Tai mano įsakymas, kad vienas kitą mylėtumėte, kaip aš jūs mylėjau. Nėra didesnės meilės, kaip gyvybę už draugus atiduoti. Jūs būsite mano draugai, jei darysite, ką jums įsakau. Jau nebevadinu jūsų tarnais, nes tarnas nežino, ką veikia jo šeimininkas. Jūs aš draugais vadinu, nes jums viską paskelbiau, ką esu iš savo tėvo girdėjęs. Ne jūs mane išsirinkote, bet aš jūs išsirinkau ir paskyriau, kad eitumėte, duotumėte vaisių ir jūsų vaisiai išliktų, kad ko tik prašytumėte tėvą mano vardu, jis visą jums duotų. Aš jums tai įsakau, vienam kitą mylėti. Apie šią evangeliją iš tiesų galėtume kalbėti ir kalbėti, bet pirmiausia, norėčiau pasidžiaugti, kad tokią gražią dieną, minint Šventąjį Kazimierą Lietuvos ir jaunimo globėją, galime į širdį dėtis būtent šiuos žodžius. Tai, kad Dievas mus vadina savo draugais. Bet man širdyje iškilo toksai klausimas, o koks aš esu draugas Dievui. Todėl ir jums šiandien iš ties norėčiau užduoti šitą klausimą. O koks tu esi draugas Dievui? Ar esi tas, kuris pamiršta paskambinti, pamiršta parašyti, pamiršta aplankyti, galbūt daugiau rūpinasi savimi, o ne šalia esančių? Ar tu esi tas draugas, kuris iš tiesų pirmas paskambina, pirmas parašo, galbūt pirmas aplanko ir rūpinasi ne tik savimi, bet ir šalia esančiais? Tai su tokiu klausimu norėčiau jūs palikti, koks aš esu draugas Dievui. Mes jau žinome, kad Dievas yra mūsų draugas, kad jisai visuomet mūsų laukia ir sako, pasilik mano meilėje. Pasilik mano meilėje, o kaip mes galime pasilikti jo meilėje? Tai manau, kad čia pasakyta šioje ištraukoje yra atsakymas. Vienas kitą mylėdami, nes kai mylime vienas kitą, tuomet ir pasiliekame Dievo meilėje. Todėl ir linkiu jums visiems šiandien iš tiesų pasilikti Dievo meilėje, toli nepabėgti ir iš tiesų būti tais tikrais draugais, kurie visuomet yra šalia.